Treneri, pirmą mačą prieš Trakus laimėti pavyko, šį kartą visai kitokios rungtynės, bendros mintys po mačo. Bendros mintys nėra, iš tikrųjų jokių minčių, taip labai pasakysiu, tas kas sugalvojo po varžybinį interviu, tai reikia galvą nutraukti. Čia reikia irgi ir tuščią galvą kažkaip, tik vien emocijas, nu, emocijų. Ačiū Dievui, nors Trakai, aišku, gera komanda, nedaužė sienų rūbinį, čia mums damuštų galutinai. Kaip už sienos kažkas linksminas, ypač namuose, aš negaliu niekaip ir vyrai sėdė taip nusivylinti. Nu ką, vėl mes davėm forą, nežinau, ir užvidinėjom, ir rūbinį, visi šaukė, atrodo, nuo pirmų minučių koncentracija, bet kelintas varžybas mes jau iki 12 minutės turim. Minusinė fora, kaip sakė, minus vienas. Ir paskui labai sunku atsilošti. Su kažko pasisekė mums šiandien, ne, nes Trakai tai parodė savo gal jėgą. Negalėjome įsimušti, bėda. Atrodo, ir progų turim, ir viskas, ir iniciatyva, ir spaudžiam, ir, bet nėra. Gal reikės visies ir musulmonų, ir katalikų, ir pravoslavų, ir gal į bendrą bažnyčią nuėti kokią nors kartu atsisėsti. Nu, ką daryti, iškuosim variantų, jeigu bus laiko. Apskritai, Trakai kažko nustebino šiandien, ar viskas tai to, ko ir tikėjotės iš jų? Ne, mes taip tikėjomės, bet atrodo ir teorija, ir viską darėm, bet kažkaip pirmus 10-15 minučių iki pirmo įvarčio nelabai mums gavosi, koncentraciją praradom, jie buvo tokie vikresni, naglesni gal. Po to atsistojo, taip į savo vietas viskas, ne taip per daug jie progų ir neturėjome, taip aktyviau, aktyvumas mūsų didesnis buvo, aišku, bet ant tablo reikia žiūrėti, kai vienas veikėjas pasakė, žiūrėkit tablo, 0-1 ir jie važiuoja į Vilnių su 3 taškais. Ivanas Pecha šį kartą rungtynes pradėjo startinėje sudėtyje, prieš tai su Žalgiriu jau kilo nuo atsarginių žaidėjų suolo. Kaip jau jisai pasiruošęs, pilnai žaista, ar dar trūksta? Ne, dar nepasiruošęs, bet mes tikimės iš jo, sien kvietėme komandą, labai patyrusi žaidėjas, atlošęs ir norim ir galvojam, kai jie duetė su idealu turėjo sudaryti duetą, tandemą, tai sakant, renginėje, bet tai vienas krenta dabar. Tai antras sutraumyti tokio, nežinau, jie tai tas idealą, tai ant sintetikos nelošė niekada, gal jam ant žolės, bet mes laukėm vis dievulį orą, kad leistų žaisti centrinėje aikštėje arba ant žolės, tai gal pagerės, turėtų, nu, meistriškumas nedingsta niekur, tie patyrusi žaidėjami, gal ir gal. Galvoju, kad pamatysit kitą komandą, kai išeisim ant tikros aikštės, savo pajėgumą, savo galingumą mes parodysim ten. Nebuvo šiandien nei Tado Labuko, nei Mariaus Papšio, nei ant atsarginių žaidėjų suolo traumos ar kažkas kito? Jo, mes rotaciją darom, nu, jie irgi mūsų veteranai, mes labai tikimės jų, bet šiuo momentu neišnaudojo savo šansų, 23 žmonės komandai reikia duoti kitiems, čia toks yra gyvenimas, nu, išnaudojo trenerį savo šansą, duoda kitam, žaidėjas irgi, čia gyvenimas toks.